ночью чуть ли не срок. Правильно, Шока? Что-то смекалищный семинар гимназисты. Беги на другим программа. Что-то смекалищный семинар экзамен. И все, что-то смекалищный семинар. Сегодня ТОС. Отец ТОС. Поклонник. Šiandien rajone yra įteikiami 303 brandos atestatai. Labas vakaras visiems. Visus šiuos metus vienas kitam kartojame. Ar tu įsivaizduoji, ar gali patikėti, kad mes jau gimnazijos ketvirtokai, kad jau baigėme ir paliekame mokyklą. Tačiau esu tikra, kad ne vienas taip realiai ir nesupratome, ką tai iš tikrųjų reiškia. Ir tik dabar, nerimu dėl pažymų vidurkių ir egzaminų rezultatų nurimus, aš ir tik ne vienas iš mūsų iš tikrųjų suvokome, kad šiandien yra paskutinė diena, paskutinė galimybė, kai mes dar kartą galime padėkoti mokyklos administracijai, mokytojams, auklėtojams, tėvams, o svarbiausia, paskutinį kartą pasijusti šios nuostabios bendruomenės dalimi. Tačiau būtent dabar mes esame ir pati stipriausia jėga. Visos ateities perspektyvos dabar yra mūsų rankose. Todėl linkiu kuo plačiau žiūrėti į priekį, drąsiai svajoti net apie pačius nerealiausius dalykus, siekti užsibrėžtų tikslų ir niekada nepamiršti mokyklos. Erdvės, kurioje prasidėjo ilgas ir esu tikra labai sėkmingas mūsų gyvenimo kelias. Tad ačiū Jums, mėly mokytojai ir mėlymi gyveniai, kad padėjote mums žengti pirmuosius žingsnius šio gražaus kelio pradžioje. Praleidome tos 12 metų mokyklą. Jie prabėgo taip greit, nes ėmė padaryti to, ko norėjome, pasakyti kažkokių gražių žodžių, kad tai to padarėme kažką piktą. Todėl, dovanodami mokyklai šį nuostabų laiką, norime, kad likusiai mokiniai, administracija, sektų. Nes pamokose sėdėdami, čiausiai eina tada, kai ten minutės pasižiūri į jį. Tada atrodo, kad tai trunka amžinybė. Todėl per tą žinybę įvertinti visus gerus jausmus, visą gerą laiką praleisdami mokyklai. Taigi, ačiū mokyklai, ačiū mokytojams, administracijai, kad jie sutikė tiek daug mums. Na, mūsų laikas šioje mokykloje jau pasibaigė. Linkiu mokyklos administracijai ir visai bendruomenei, kad žvilgčiodami dažnai iš įvairodį, galėtų prisiminti kiekvieno iš mūsų 16 laidos veidus. Tad dovanojame bendrą didelę vinietę. Na, tai kokiasgi nuotaikos po atestatų įteikimo? Labai geros, labai daug emocijų, buvo labai sunku lipti ant scenos, buvo labai didelė baimė, bet tiesiog smagu baigti mokyklą ir tikiuos dar teks sugrįžti čia ir prisimint gerus laikus. O ar tave pačią tenkina šitoje mokykloje pasiekti rezultatai?
Na, aišku, tikėjaus didesnių tų rezultatų, bet gal tai yra ir mano pačios kaltė. Gal tiesiog nesuprastos pamokos ar nepadėkojimas mokytojams už kažkokią pagalbą ir nepaprašymas didesnės pagalbos, kad padėtų ir supratai, manau. Dabar dažnai kalbama apie šių metų egzaminus. Kokia tavo nuomonė? Jie buvo tikrai pasunkyti negu kiti, negu praeitų metų, ta prasme. Ir manau, bet buvo daugiau išlaikiusių, tiesiog buvo 12-okų didelė pagalba ir manau, visi išlaikė, tai parodė tai, kad visi gavo brandus atestatus.